Nu, aš kaip ir sakė, kad tokių kokių didesnių tyrimų aš naujų nepadariau, bet šią temą, bet noriu pasakyti, kad perskaičiau savo tą tekstą, kurį senokai jau beveik prieš 10 metų paskelbiau ir supratau, kad iš tikrųjų nieko nekeisčiau. Nu, gal porą kokių detalių patikslinčiau, bet esminė mano koncepcija, mano mintis, tai ką aš tada parašiau, sugalvojau, nenorėčiau niekada keisti, priešingai nei kitus savo tekstus, jei kartais taip būna, visi žino mane, kad norėtųsi kažką kitaip truputį po tiek metų, bet šį kartą šiuo atveju yra kitaip. Tai dar kartą labas visiems susirinkusiems. Ir iš tikrųjų man šiandien teko labai nelengva užduotis, tai jums papasakoti apie moterį, kuri iš tikrųjų ilgus dešimtmečius buvo už pažinimo ribų. Moterį, kurios biografija buvo užgožę žymių vyrų biografijos. Moterį, kur iš tikrųjų ir pati slapčias rašė savo biografiją, savo jausmų biografiją, savo dienoraščius. Dienoraščius, kuriuos jūs matėte gražioje parodoje, labai gražioje, estetiškoje bibliotekos foje, o kurie dar nematė, tai tikrai verta apžiūrėti. Tai yra absoliučiai autentiška, unikali medžiaga. Moterį, kurios vardas 1912 metais buvo įrašytas Vilniuje įsteigtos Eustachijos ir Emilijos Vrublevskių bibliotekos, lenkiškai biblioteka įmėnė Eustachievo į Emilijų Vrublevskį Vilniuje, dabar ši Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka pavadinime. Savo motinos vardą, kaip ir savo tėvo vardą, bibliotekos pavadinime norėjau matyti šios atminties institucijos atsiradimo kaltininkas. Tai yra žymusis Vilniaus advokatas, bibliotekininkas, kolekcininkas Tadas Stanislovas Vrublevskis. Todėl pasakysiu jau ir visai drąsiai, mes turime prabangą skaityti Vrublevskio motinos dienoraščius. Nežinau kito tokio aukšto rango mūsų istorijos asmenybės, kurį galėtume pažinti ir tokiu būdu per jo motiną ir per jo dienoraščius. Emilija Beniavskytė Vrublevskienė, lenkiškai Emilija Zbeniovskė Vrublevska, toliau ją vadinsiu tiesiog Emilija, labai ilgai tiek mūsų istorinėje atmintyje apskritai, tiek istoriografijoje konkrečiai buvo minima tik labai fragmentiškai. Niekada nebuvo išsamei kompleksiškai analizuotas jos rankraštinis palikimas, kurio didžiąją dalį sudaro dienoraščiai. Tai galima aiškinti keliomis priežastėmis. Pirma, dienoraščiai rašyti ne lietuvių kalba, taigi tarytum savaime buvo eliminuoti iš mūsų kultūros. Antra, šiuose dienoraščiai dominuoja gerystės jausmai, o kasdienos fragmentai pasirodo tik po probėšais, na, tai tarytum netyčia. Ši vadinamoji jausminė moterų geristikos savybė, jeigu dešimtmečius suponavusi prielaidą, kad tai ne visai rimtas antrarūšis istorijos šaltinis, lėmė tai, kad tokie tekstai buvo sąmoningai ignoruojami. Vieni tyrėjai teigia, kad istorikui dienoraštis įgyja ypatingą vertę tik tada, jeigu jų autoris yra kultūros žmogus ar istorinė asmenybė. Kiti atvirkščiai sako, kad į mokslo apyvartą įvedus jau paskelbus rankraštinius intymiosius tekstus jų autoriai tarytum į istorinami. Emilijos atveju negalėtume tiesmukiškai pasakyti nei vieno, nei kito, pritaikyti nei vieno, nei kito teiginio. Šių dviejų garsų sūnų motinos nepavadintume nežinoma moterimi, tačiau nepriskirtume ir kūrėjų ar žymių asmenų kategorijai. Juolab, kad ne vienas šios moters tekstas niekada ir nebuvo paskelbtas. O tai jau ir trečioji ir bene svarbiausia Emilijos nepastebėjimo priežastis. Žinoma, įtakos turėjo ir fiziniai bei psichologiniai dalykai, didelė dienoraščių apimtis ir net specialistams dažnai sunkiai įveikiamas braižas. Kaip jau buvo minėta, tik 2012 metais, nuo vyrystės mirties buvo prabėgę 126 metai, susiklosti aplinkybės taip, kad kaip tik man teko tapti šio darbo pirmėjimu. Emilijos palikimas man parūpo todėl, kad rašiau, dėja tada rašau, knygą apie kitą 19 amžiaus moterį, kiek vyresnį už Emiliją Kamilę Narbutaitę. Ir man labai reikėjo konteksto. Kitaip tariant, dėl Kamilės atsiverčiau Emilijos dienoraščius. Ir tai nebuvo lengva. Ir ne tik dėl rašysenos.
Skaityti Emilijos dienoraščius buvo sunku dar ir todėl, kad jie labai sunkus, slegintis, tiesiog klampus savo vidumi. Nes juose veriasi labai talentingos ir labai nelaimingos moters istorija. Tyrėjui sunku laikyti distanciją nuo tokio šaltinio, toks šaltinis emociškai labai paveikus yra ne to negerąją prasme. Bet pakaks emocijų iš pradžių labai glaustai svarbiausi vadinamieji išoriniai šios vyristės gyvenimo faktai. Emilijos biografiją bent iš dalies galima atkurti tiek iš oficialaus pobūdžio dokumentų, kaip antai gimimo liudijimo, mokslo baigimo pažymų, genealoginių lentelių, tiek iš jo deristinio, epistolinio ir literatūrinio palikimo. Visi šie rankraščiai ir dokumentai saugomi čia, kur šiandien esame ir mes. Šioje bibliotekoje, o tiksliau, šios bibliotekos rankraščių skyriuje daugiausia dviejose fonduose, tai yra bendrajame numeris 9 ir Mokslo akademijos bibliotekos archyvo fonde numeris 75. Šie fondai vieni seniausių bibliotekoje, nes prie jų susidarymo tiesiogiai prisidėjo Emilijos sūnus Tadas Stanislovas. Tad nenustabu, kad juose daug vietos skiriama Beniovskių ir Vrublevskių šeimų asmenybėms. Pirmasis šiuose rinkiniuose Emiliją reprezentuojantis dokumentas išrašo iš 1842 m. kovo 13 dienos Vilniaus Romos katalikų vyskupystės dvasinės konsistorijos knygų nuorašas, datuotas 1855 m. Liepos 2 diena. Dokumente rašoma, kad Emilija gimė 1830 m. spalio 8 dieną Gardino gubernijoje, Kobrino mieste, Rusijos armijos balstogės pėstininko pulko gydytojų majoro Bartolomėjaus Beniovskio ir Augustino Skrinskytės šeimoje. Kobrinas, vienas seniausių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės miestų, nebuvo ko nors ypatingas nei Beniovskių, nei Skrinskių šeimoms. Ten tuo metu tiesiog stovėjo Emilijos tėvo pulkas. O ir pakrikštyta Emilija, tai irgi sužinome iš minėto dokumentų, beje, pirmasis ir vienintelis šių sutuoktinių vaikas buvo ne bažnyčioje, bet ten, kur ir gimė, iš kobriniečio Martyno Rudamino nuomojama bute. Bet kuriuo atveju dvasinės konstitucijos išduotoje pažymoje nurodyta, kad abu Emilijos tėvai yra bajorai. Nors istorikas ir bibliografas Adamas Levakas iškelė kitą versiją, kad Beniovskis gimė turtingoje Gardino gubernijos žydų šeimoje. Pati Emilija palikusi daug įdomios informacijos apie savo tėvą, jo kilmės plačiau neaptarė. Tačiau nurodė labai svarbų faktą. Tėvas buvo Vilniaus universiteto auklėtinis, medicinos mokslų daktaras. Juzefas Bilinskis, registravęs daktaro disertacijas apgynusios šio universiteto medikus, Beniovskio pavardės nenurodo. Tačiau dėl to, kad studijavo mediciną Vilniaus universitete, abejoti netenka, tai rodo studentų registracijos knygos, iš jų aiškėja, kad į universitetą įstojo 1817 metais, remiantis minėtais dokumentais, galima patikslinti ir Beniovskio gimimo datą ir vietą. Taigi jis gimė 1800-aisiais Valunijos gubernijoje Žaitomiro apskrityje Berdyčiko parapijoje. Svarbus ir kitas registruose nurodytas dalykas, Beniovskis užrašytas kaip katalikas, jau pristatęs bajorystės įrodymus. Į akis krinta tik tai viena smulkmena. Registracijos knygoje jis užrašytas kaip Simeono sūnus, lenkiškai Simeona, o paprastai būdavo rašoma Šimona, tai yra Simono. Bet kuriuo atveju studijavo ne savo, o iždo lėšomis, maža to, be medicinos studijų dar lankė matematikos ir literatūros paskaitas. Universitetą baigė 1823-aisiais, taigi garsio studentų proceso jau išvakarėse, tačiau filomatų, filaretų ir kitų slaptųjų draugijų narių sąrašuose Beniovskio pavardės nėra. Į istorikų akiratį Emilijos tėvas pirmiausia pateko kaip 30-31 metų sukilimo dalyvis, kuris 31 metų balandžio 25 dieną mušė prie Kufliavo kaimo, rizikuodamas gyvybę iš Rusijos armijos, perėjo į sukilėlių pusę. Sukilimą pralaimėjus emigravo į Paryžių, kur studijavo karo mokslus. 33-aisiais generolas Juozapas Bernickis Beniovskį kartu su kitais karininkais pasiuntė į Egiptą. Pas garsų šios šalies reformatorių Pašą Muhamedą Ali Lenkijos ir Lietuvos emigrantų tikslas buvo pelnyti Egipto ir Sirijos žydų paramą valstybės išvadavimui. Grįžęs iš Egipto, Beniovskis netrukus persikėlė į Londoną, kur gyveno iki pat mirties.
Anglijoje net to nenutolo nuo politikos. Dėl anarchistinės prigimties nesutarė su Lenkų ir Lietuvių emigracija, todėl įsitraukė į politinį Anglijos gyvenimą, simpatizavo radikalioms pažiūroms. Dalyvavo čartizmo judėjime ir palaikė ryšį su airių politiku Danieliu O'Connelliu, Londone leido žurnalą darbininkams. Beniovskiai buvo užvaldžiusi ir kitą idėją – rasti būdų galinčių pagerinti žmogaus atmintį, kurią vadino proto sandėliu. Kitaip tariant, gydytojas Beniovskis tikėjo, kad žmogų laimingesnių gali padaryti laimingesnių galima padaryti negydant jo kūną, o šviečiant ir keičiant jo mąstymą. Pragyvenimo ir savo laikraščių Beniovskis pinigų įsigirdo taip pat gydytojai neįprastų būdų. Siuvo batelius anglų aukštuomenės damams. Tikriausiai ši radikali Beniovskio vaikaičių, Tado Stanislovo ir ypač anarcho-sindikalisto Augustino Beniovskio, tapusių Lenkijos anarchistų klasikų prigimtis. Žinia, kad tėvas gyvas, Emilija gavo tik 1851-aisiais, tada jai buvo 21-eri. Galingos minties ir nenulistomo triūsto bei ištvermės žmogus, taip savo tėvą dienoraštyje apibūdino Emilija stebėtinai panaši į savo tėvą, ypač iš Londone daryto labai seno ambro tipo. Čia tikriausiai seniausia bus Beniovskio fotografija, ambro tipas. Ir jis yra saugomas taip pat, matote, mūsų bibliotekoje. Ankstesnėji vaizdai buvo iš Lietuvos nacionalinio muziejaus. Panašiai Emilijai tėva buvo ne tik išvaizda. Tėvas jai buvo ne tik sukilėlis ir politikas, kiek mokslo žmogus. Gydytojas, išradėjas, poliglotas, aplinkinius stebinęs ne tik nuodugnių visų gamtos mokslų išmanimų, bet ir 10 užsienio kalbų mokėjimų. Maža to svetimšalis, kuris kvietė anglus ir rašė knygas to klausimu į anglų kalbos ortografijos reformą. Bet labiausiai Emilijai imponavo fenomenali tėvo atmintis. Sausakiša žiūrovų sales Londone sutraukdo jo demonstruojami vadinamieji atminties seansai. Specialiai sukonstruotos mašinos pagalba, kurią Beniovskis pavadino frenotypika, angliškai frenotypics, ir kurią jo duktė vadino atminties vaizdais, galėjau nuo pradžios iki pabaigos ir nuo pabaigos iki pradžios atkartuoti 22 tūkstančius Britų enciklopedijos straipsnių ir faktus ir datas. Beniovskis savo metodą ir savo išradimą demonstravo ne tik šiandien jau neegzistuojančioje Adelaide galerijoje, kitaip nacionaliniai praktinių mokslų derinančių mokslą ir pramogą galeriją. Beniovskio laikais ten buvo eksponuojama apie 300 įvairiausių mašinų ir renginių modelių. Ten vyko mokslo išradimų demonstravimas, tokių kaip dagerotipai, dagerotipija, elektra, magnetizmas. Demonstravo savo išradimus ir pietų Kensingtono muziejuje, dabar mokslo muziejus. Sako, kad visais kartais buvo sutiktas aplodismentais ir pagyromis. Todėl Beniovskis ne tik siuvo batelius, bet ir davė atminties pamokas, kol vėl visą galvą pasinėrė į naują idėją patobulinti poligrafijos techniką. Spaustuvės mašina buvo paskutinis jo išradimas. Mašinos patentą vėliau įsigijo ne tik anglai, bet ir belgai ir indai. Dabar aš parodysiu dar, turiu tokį trilotipijos vadovėlį. Taip, jis yra išleista brailio raštu, fenomenalų žmogų, žodžiu, jis rašė ir angliškai daugiausia, bet išleido visos knygos pasirai, kurias jis paskelbė, išleido, jos yra jo paties lėšomis įspausdintos. Taip pat galit kai kurias pamatyti šitai parodoje. Ir čia dabar gal parodysiu tokį įdomesnį irgi dalyką, tai bet ta spaustuvės, kadangi jisai tą spaustuvės mašiną buvo išradęs, tai buvo pigi spauda, žodžiu, pigesnių būdų buvo spausdinami leidiniai ir jisai savo namuose buvo įsirengęs tokį nedidelę spaustuvėlę ir turėjo tą iškabą, o čia iškaba yra ir iš tikrųjų šitą patentą labai už didelius pinigus buvo parduotas, taip kad jisai ir visus pinigus, aišku, skyrė savo išradimams ir knygelių leidybai. Mirė Beniovskis 1867 metų. Kovo 29 dieną Bow Street gatvėje numeris 8, bute
kurį nuo 1842 nuomojo iš londoniečių šeimos pavardę Haris. Taigi gyveno visai greta garsio Covent Gardeno operos teatro. Po Beniovskio mirties duktė į Vilnių parvežė ne tik visas tėvų išleistas Londone knygas, būtent čia parodojus ir matysite knygas, parvežtas Emilijos, bet ir parvežė visą jo rankraščiuose likusią kūrybą, asmeninius dokumentus, nuotraukas, vizitinės korteles, taip pat ir memuarinį palikimą, kurio dėlė likimas yra nežinomas. Aš taip ir negalėjau iki galo suprasti iš dienoraščio, ar tai buvo atsiminimai, ar tai buvo jo tiesiog dienoraštis. Tačiau kol kas jo likimas šito rankraščio yra nežinomas. Parvežė į Vilnių ir asmeninius Beniovskio masonikos ritualinius daiktus, Emilijos tėvo ryšiai su Londono laisvųjų mūrininkų ložėmis buvo žinomi ne tik šeimai, bet ir visai plačiai visuomeniai. Senelis priklausiusių masoniškų relikvijų buvo ir žymėjame jo vaikaičio Tado Stanislovo Vrublevskio masonikos rinkinyje. Deja, beveik niekas neišliko, dabar parodysiu tik tai masonišką prijuostę. Išlikusi iš tos buvusios kolekcijos ir tai jinai dabar, kaip matote, saugoma Lietuvos nacionalinė muziejų. Tėvo vaidmuo Emilijos gyvenime buvo sunkiai pamatuojamas. Negaliu pasakyti, kada pirmą kartą nuvyko į Londoną pasimatyti su tėvu, bet tikriausiai tai buvo tarp 1855 metų žiemos ir 56 vasaros. 65 metais į Londoną pasimatyti su seneliu nuvežė ir vyriausiai sūnų Tadą Stanislovą. Bet kuriuo atveju nuo 51 metų pastebima ypatinga Emilijos atida anglų kalbos studijoms. Ilgainiui jos anglų kalbos įgūdžiai tik augs. Ne tik dažnam vilniečiui ir vilnietei padės perskaityti atsiųstus iš už Atlanto laiškus, bet ir vers savo tėvo kūrybą. Anglų kalbų žinias tobulins ir per 3 viešnagės Londone mėnesius. Kaip ir tėvas, Emilija turėjo išskirtinių gabumų kalboms. Tai buvo šeimos tradicija, nes ir seneliai iš tėvo pusės, minėta į Simeoną Beniovskį, sūnus vadino pačiu geriausiu lingvistu, kurį jam teko kada nors pažinti. Tėvo netekti Emilija išgyveno labai skausmingai. Nors mano visas gyvenimas prabėgo toli nuo tėvo, mintis, kad jo jau nėra, man yra tokia skausminga, kad negaliu ir apsakyti, rašė dienoraštyje. Per tuos vienomoje toli nuo Vilniaus ir nuo šeimos praleistus mėnesius Londone, gyvendama tarp tėvo paliktų relikvijų, visa jėga pajuto Beniovskio asmenybės žavesį, bet daugiausia apie tėvą sužinojo iš intymiųjų užrašų, kurie padėjo kitomis akimis pažvelgti ir į savo gyvenimą. Pūdingas žmogus vis dėlto labai retas svečios dukters dienoraštyje. Tačiau kaip tik jo parašytam frenotipikos vadovėlio mokytams ir mokiniams vertimui Emilija skiria paskutinius savo pačios gyvenimo mėnesius. Pratarmė rašyta Vilniuje 1886 metų lapkričio 16 dieną, tai yra tik kiek daugiau nei mėnuo iki mirties. Taip. Šitas irgi yra originalas, yra galvomas parodėlė, tai prašau pasižiūrėti po to. Čia yra Emilijos paskutinis rankraštis. Svarbu ir tai, kad šio darbo ėmėsi savo sūnaus Augustino, ne tik būsimo garsaus anarchisto, bet ir būsimo garsaus mokslininko biochemiko paprašyta. Galbūt jau nepasimatysime, tačiau nors mano kūną paguldys į karstą, aš nemirsiu. Gyvensiu to vaikose, vaikaičiuose ir provaikaičiuose. Ir per juos padarysiu tai, ko man pačiam nebuvo duota. Taip sakė Beniovskis dukrai per paskutinį jo susitikimą. Tai žodžiai iš Emilijos dienoraščio. Ir jie pranašiški. Kažkada rašiau, kad tas ypatingas vyras yra vienas įspūdingiausių Vilniaus universiteto absolventų. Turėtų kada nors sulaukti atskirų tyrimų ar atskiros studijos ir tas mano noras įsipildė, aš dabar parodysiu knygą taip pat iš jūsų bibliotekos, ne mano asmeninė. 2019 metais Emma Haris, yra čia sutapimas labai įdomus dėl šeimos Haris, pas kuriuos Beniovskis gyveno ir mirė, iš kurių nuomojo būstą. Jinai baigusi yra mokslininkė Edinburgo universitetą
Ir jinai ilgus metus dirbo, man regis dar tebe dirba Varšuvos universiteto anglistikos institute. Ir jinai surinko štai didžiulę parašę monografiją, tikrai didelę. Ypač, aišku, daug dėmesio yra skiriama Londono periodui. Tai yra tikrai labai, labai daug informacijos. Bet jinai lankėsi ir Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje. Aš kai rinkau medžiagą, tai daug dėmesį jos pavardę. Man tas sutapimas su Haris pavardė iš Londono. Bet iš jos va, buvo toks labai didelis ir smalsu buvo, bet iš tikrųjų jinai... Na, šioje knygoje nerašo apie kokį nors ryšį ar kaip nors, bet be žodžių knyga yra labai tikrai įspūdinga. Štai jūsų bibliotekos yra signatūra, aš ją gražinsiu, tai prašau, mielai galite skaityti. Bet išleista Lenkijoje yra anglų kalba, bet ne Londone, yra paremta lenkų. Ir dar norėčiau jums parašyti ir paparodyti, rezumuojant šio stebuklingo žmogaus, gyvenimą, o aš apie jį pasakau dėl to, kad tai yra esminis žmogus, Emilijos biografijai pažinti. Tai dar parodysiu aš labai gražų portretą jau. Ir tai yra jau darytas 20 amžiaus pradžioje portretas, priklauso Mozės Leipovskio teptukui. Ir aišku, jis darytas pagal fotografiją. Ir darytas šitas portretas yra Tado Vrublevskio užsakymų, Tado Stanislovo Vrublevskio užsakymų, jisai kabėjo jo kabinete Vilniuje. Tai yra didelis įspūdingas ir buvo šitas paveikslas eksponuojamas Vilniaus piešimo mokyklos parodai skirtoje, jubiliejų skirtoje parodoje, nacionalinėje dailės galerijoje ir kažkaip pat nesu dukra vaikščiame ir sako, mama, žiūrėk čia. Vilniauskis. Ir įdomu dar kitas sutapimas, kad jis saugomas Lietuvos nacionalinėje muziejuje. Ir aš parašiau kolegai Žygintui Būčiui, jisai buvo labai nustebęs, kadangi labai domisi iš tikrųjų Benevskiu kaip didžių masonų ir taip toliau, kad kažkaip vat, liko labai nepastebėtas, įspūdingas, bet dailininkas yra tragiško likimo, nes buvo sušaudytas Vilniuje antro pasaulinio pačio pradžioje. Nėra tiksliai žinoma, ar 42-aisiais ar 43-aisiais metais, bet kūrinys išliko ir daugiau kūrinių. Daug jo kažkaip kūrinių yra nukeliavę į Ukrainą, aš buvau gavusi ten iš vietos menotininkų, netgi užklausų. Ir tikrai ir labai spūdingas dailininkas. Emilijos Motinos Augustinos Grinskytės dienoraščiuose dar daugiau. Visa, ką pasakoja apie motiną, yra labai gražu. Dukrai yra pasiaukojimo darbštumo pavyzdys. Žodį motina Emilija dienoraštė visada rašo tik iš didžiosios raidės. 51-aisiais prisipažins, kad nuolat jautė ne tik mamos globą, bet ir draugystę. Na, Benevskio žmonos sutuoktinis Augustinos likimas iš tikrųjų buvo labai sudėtingas ir ne ką lengvesnis už jo sutuoktinio. Sukilimo audros ir komplikuotas po sukiliminis laikas. Politinio nusikaltėlio Rusijos armijos desertyro ar emigranto žmona, kurie glaubstis motinos, vėliau sesers Leokadijos namuose Vilniuje. Tai galėjo būti apie 36-37 metus. Iš dukters užrašų ir pačios Augustinos ego dokumentinio paveldo fragmentų galime spėti, kad jaunystėje gavo gana gerą išsilavinimą. Buvo apsiskaičiusi, mokėjo kalbų, muzikavo. Todėl likusi be vyro paramos, užsidirbdavo duoną pamokomis ir privačiuose namuose ir mergaičių mokyklose pas Vilniaus seseris Bernardinės, pas Vilniaus seseris Vizitės ir pagaliau sesers Leokadijos išlaikomame pradinės mokyklos lygio pensione, vėliau reorganizuotame į apskrities mokyklos lygio mergaičių pensioną. Emilija nuolat pabrėždavo, kad turėjo visada dvi motinos, taip jas ir vadino motinos, lenkiškai, matki. Man niekada nieko netruko, tarytum būčiau buvusi pasiturinčių tėvų vaikas, rašė jį. Pridurčiau dar, kad šiai moteriai apskritai niekada nebus lemta patirti jokių materialinių nepriteklių. Emilijos mokslas iš pradžių namuose, paskui pas kažkokią panelę R, motinos ir tėtos bičiulę, iš kurios gavo prancūzų kalbos pagrindus. Kaip ir dauguma to mato bajuraičių, šią kalbą ilgainių išmoks beveik tobulai. Gerai mokės ir vokiškai, dar geriau rusiškai. Jau minėjau, kad skaitys ir kalbės angliškai. Paneliai Ermirus jau tikra mokykla garsiame Vilniaus seserų vizičių išlaikome kilmingų mergaičių pensione.
Už seserų vizičio vienuolyno sienų prabėgo gražiausia Emilijos metai. Ryšių su vizitėmis niekada nenutrauks. Kasmet iki pat vienuolyno uždarimo naujųjų metų pradžioje, bent porai mėnesių ir savaičių užsidarydavo tarp vienuolynų sienų rekolekcijoms. Su giliu liūdesiu dienoraštyje aprašy 65 metų kovo 5 dienos įvykius, priverstinį 45 seserų vizicijų iškeldinimą iš Vilniaus. Tada ir vėl mokslas, šį kartą jau tetos ir mamos išlaikomėme mergaičių pensione. 46-aisiais 16-metai Emilijai suteikimas pensiono baigimo pažymėjimas. Per viešą baigiamąjį egzaminą pasirodė puikiai. Visada buvau pirma, mane apipildavo pagyromis, rašė dienoraštyje. Po metų Vilniaus bajorų institute išlaiko dar vieną egzaminą ir 47 metų gegužės 27-ąją gauna leidimą dirbti pradinio lavinimo mokytoje. Štai tas leidimas. 1848 metų kovo 31 dieną dar viena pažyma suteikianti teisę privačiai mokyti prancūzų kalbos. Ir šį kartą parodo ypač geras žinias, maža to egzaminuotojų akivaizdoje sėkmingai vedė bandomąją pamoką. Tačiau tikrą mokytos darbą pradėjo ne iš karto, tik 51-aisiais, taigi eidama 21-osius metus tame pačiame mamos ir tėtos pensione. Buvo pašaukta mokytos darbui, manė, kad tik taip gali būti naudinga visuomeniai. Visas jos pasaulis nuo šiol buvo tik mokinės ir, žinoma, knygos. Kitaip nei jos amžiaus merginos, nemėgo šokti ir muzikuoti, tik vidutiniškai piešė ir labai nenoriai imdausi rankdarbių. Buvo pašaukta mokyti galbūt net mokslui, tai rodo jos rankraščiai bei mokyklos baigimo atestatas. Iš kalbų, gamtos mokslų ir istorijos tik puikiai ir labai gerai. Iš dailyraščio muzikos ir rankdarbių tik gerai, iš šokių tik patenkinamai. Paviršutiniškai rūpinosi ir išvaizdą. Ilgainiui tai virto problema atskleidusi visus apnegatės požymius. Mamos, tetos ir vienuolių auklėjimą ir pati tapusi mergaičių pensiono mokytoja menkai pažino vyrų pasaulį. Nepaisant to, kad buvau perskaičius daug knygų, kuriuose jie nupiešti nuostabiomis spalvomis, širdyje maniau, kad jie yra laukinės ir beširdės būtybės, rašė dienoraštyje. Eustachijaus Vrublevskio vardas Emilijos dienoraštyje pirmą kartą paminėtas 1856 balandžio 27-ąją. Laiminga diena, palaiminta diena, rašė Emilija tą dieną darytame dienoraščio įraše. Kaip tik taip jie pavadino mano Eustachijus. Visa savo širdimi ir visa savo siela ir aš kartuoju tuos žodžius. Sakinys lakoniškas, bet emocingas, darytas sužadėtųjų dieną. Jokių smulkmenų apie pažintį, bus vienas kitas sakinys apie sužadėtųjų laikotarpį. Šiaip ar taip šventų jaunų bažnyčios metrikų knygoje įrašyta, kad 1857 Liepos 15 kunigas Jokūbas Šileika sustokė 32 metų bajorą našlį Eustachijų Vrublevskį, ir 27 metų merginą Emiliją Veniovskytę. Nenurodyta, kad buvo raitė šitą dokumentą. Eustachijui tai buvo jau antroji santuoka. Pirmoji žmona, Augustina Vitkauskaitė, mirė vos prieš porą metų. Galima spėti, tai rodo ir Tado Vrublevskio ranka sudaryta jo šeimos genealogija, kad mirė gimdydama arba tik po gimdymo. Neišgyveno ir kūdikis vardu Kazimieras. Vrublevskiai Naugarduko apskrities bajorai, tačiau Eustachijus gimė ne Naugarduko Slanime, svarbiausiame kaiminiais apskrities mieste. Iš mūsų dienas pasiekusių metrikų nuorašų žinome ir tikslią datą – 1826 metų kovo 28-ąją, taigi buvo 4 metais vyresnis už savo žmoną. Apie jo vaikystę žinių nėra, tačiau gerai žinome, kad 36-aisiais įstojo Slucko gimnaziją, kurią baigė 46-aisiais. Mokėsi labai gerai, tai rodo ir mokyklos baigimo pažymėjimas. Po gimnazijos medicinos studijos Charkovo universitete. Tačiau čia nuosekli, tvarkinga ir iš anksto tėvų suplanuota Eustachijaus karjera staiga nutrūko. 49-aisiais jis kartu su kitais savo bičiuliais buvo apkaltintas smuklėje diskutavęs politiniais klausimais ir dėstęs nelojalias valdžiai pažiūras. Buvo nuteistas už akių, nes teismo procese nedalyvavo, slapstėsi. Suimtas 50 metų gegužę Naugarduke
ir po mėnesio išsiunčiamas į Saratovo guberniją, kur dirbo smulkių valdininkų. Į Vilnių grįžo 1856 rudenį, iš pradžių tik 4 mėnesių atostogoms, bet pavyko gauti leidimą ir gyventi nuolat. Vilniuje atsidūrė griežtoje policijos priežiūroje, taigi Eustachijus taip pat nebuvo tik savo srities profesionalas, kaip ir visi Emilijos vyrai. Šiaip ar taip Vilniuje sulaukė moralinės kolegų paramos. Nors ir neturėjo aukštojo mokslo diplomo, jam buvo leista dirbti gydytojų homeopatų, tai yra užsiimti alternatyviąją mediciną. Buvo labai populiarus tarp Vrublevskio pacientų ir bičiulių pats Vladislovas Sirokomlė. Buvo sąmoningas, šnekus, lengvai bendravo, mėgo draugiją ir gerą vyną. Netgi rašė proginės eilės. Aštraus proto, nebaigingas mokslui, homeopatas, entomologas, maža to domėjosi Birštono mineraliniais vandenimis. Pagrindą Tado Stanislovo rinkiniams sudarė tėvo sukaupta gamtos ir medicinos veikalų biblioteka. Eustachijus mirė Vilniuje 1891 metų, birželio 9 dieną, sulaukęs 66. Svarbiausias šaltinis jo biografijai rekonstruoti yra ego dokumentinis paveldas, įdomiausia jų dalis šios bibliotekos rankraščių skyrių saugomi 77 laiškai rašyti žmonai ir sūnums Kazimierui bei Tadui Stanislovui. Štai čia nuotrauka, kurios originalą matysite parodėlėje, galite įsižiūrėti į jų veidus dabar atidžiau. Emilijos dienoraščiuose šių faktų nerasime. Vyro visuomeniškumą, tiek jaunystės metais tremtyje, tiek Vilnių atsidavimą savo profesijai, kiek ryškiau apibūdina tik keli sakiniai. Jis yra teisingas ir pilnus, o vertinant bendrai garbingas žmogus arba štai šie. Jo gyvenimas yra jo darbas, kuris yra labai naudingas artimui. Tačiau daug stipriau žmonos dienoraščiai akcentuotas bohemiškas Eustachijaus gyvenimo būdas. Galbūt todėl į vienatvę ir net askezę linkusi idealistai greta savo vyrų nuolat jautėsi paprasta proziška būtybė, nesugebėjusi pelnyti jo meilės. Bet jis nemato manyje ir nepripažįsta gyvenimo draugės, guodėsi savo dienoraščiai. Santukoje Emilija ir Eustachijus Vrublevskiai išgyveno 30 metų, susilaukė 7 vaikų, 5 sūnų ir 2 dukterų. Brandaus amžiaus sulaukė tik 2 – Tadas Stanislovas ir Augustinas. Sūnus Vladislovas mirė dar kūdikystėje, Zigmantas nesulaukęs ir 4, Kazimieras 17. Šis iš gyvenimo pasitraukė savo norų. Duktė Stanislava taip pat gyveno vos 4 metus, o Marija mirė 18. Visas sąmoningas Emilijos gyvenimas prabėgo Vilniuje. Čia ji ir mirė 1886 metų gruodžio 23 šventų kalėdų išvakarėse sulaukusi 56. Palaidota rasų kapinėse Vrublevskių šeimos kapavietėje. Ten pat ilsisi ir jos motina Augustina, teta Leokadija, vyras Eustachijus, dukterys Stanislava ir Marija, sūnus Kazimieras ir Tadas Stanislovas. Vladislovo ir Zigmanto kapavietės neišliko, kaip ir Paryžiuje mirusio Augustino. Čia aš parodysiu jums labai tokį, tik tokią nedidelę fragmentą antkapio. Bet aišku, visi, kas lankos rasus, tikriausiai žino šitą gražią kapavietę ir tikrai labai gražiai prižiūri pati biblioteka Vrublevskių, taip kad tikrai labai įdomus yra. Vieta yra svarbi rasų kapavietė, tikrai šitą kapavietę. Tokia tad būtų iš šaltinių rekonstruota Emilijos biografija. Jeigu atmesime vadinamą vyrišką iš jos moters gyvenimo veiksmį, įspūdingas jos tėvo, vyro ir sūnaus biografijas, būtų beveik tradicinis tuo metu elito moters gyvenimo ciklas, galbūt įskyrus vadinamai pedagoginį epizodą, nors ir toks moters kelias, užsidirbti pragyvenimą mokytojaujant nebuvo jokia išimtis. O ir ėjo Emilija ne savo pačios, bet motinos ir tetos pramintų keliu. Tačiau ši moteris rašė daug ir čia galėtų būti jos išskirtinumas. Bet kūrinė spauda ir tokių moterų buvo daug, tai prašyti moteriai visada buvo galima. Jo yra prašyti dienoraštį, kuris labiau nei kitas ego dokumentinis žanras daugiausia yra siejamas su moterų kūryba. Galbūt tada vienintelis Emilijos išskirtinumas yra tai, kad jos dienoraščiai išliko. Žinoma ir tai, ne šią literatūrą, ar kitaip, kaip kiti sako, šią neliteratūrą, ištekėjusios moterys paprastai slėpdavo giliuje spintoje arba sunaikindavo.
Emilija savo dienoraščius saugojo, išskyrus pirmąjį sąsiuvinį, rašytą dar mokytojo atencionuose, galbūt ne visai privato, galbūt net rašytą mokytojams ar motinai liepiant. Tokius suaugusių kontroliuojamus dienoraščius rašyti būdavo net skatinama. Taigi, kad ir kaip būtų apmaudu, dėl pirmojo sąsiuvinio likimų šios dievystės atvėrė pirmiausia unikalus kiekybinė išraiška savo apimtimi. Čia parodysiu pagrindinius penkių dienoraščių. Dievystinė Emilijos palikimas sudaro 7 sąsiuvinį. Tradiciniam dienoraščiui galėtume priskirti 3 pirmuosius 50-ais ir 70-ais metais rašytus rankraščius. Tai specialiai dienoraščiui skirti, tačiau nieko neįsiskirtis sąsiuvinį juoda vaškuotė klijuotais kartono viršeliais. Įdomesnės, nes kadaise puoštos auksuota ornamentika yra tik nugarėlis, tačiau jos labai susidėvėjusios. Visi 3 dienoraščio sąsiuviniai rašyti juodų rašalų abiejose lapo pusėse, tikriausiai metalinė plunksna. Dievystė beveik niekada rašydama, visada rašydama palikdavo nedidelės paraštės kairėje arba dešinėje pusėje. Pirmajame dienoraščio sąsiuvinyje Emilija padarė 118 įrašų, antrajame 192, trečiajame 167. Taigi iš viso 50-ais ir 70-ais metais su dienoraščiu kalbėjusi 477 kartus. Pirmojo dienoraščio geografinė kryptis Palanga ir Vilnius, tačiau minimos ir kitos vietovės – Ariogala, Gargždai, Kartena, Kėdainiai, Klaipėda, Kretinga, Raseiniai, Šiauliai, Ukmergė. Antrasis dienoraštis rašytas tik Vilniuje ir apie Vilnių. Trečiajame, nors taip pat rašytame tik Vilniuje, rasime ir Birštono bei Londono vardus. Minėjau, kad dauguma moterų ištekėjusios paprastai nustoja rašyti dienoraštį, tačiau yra ir buvo šimčių, tokia išimtis ir Emilija. 1870-aisiais, sulaukusi 40-ties, buvo nutarusi neberašyti. Aiškino, tai perėjimu tarytumė naują savo stadiją. Atrodė, kad jos aš nebe toks ryškus, kad gana kalbėti su savimi apie save, net ir tokiu kilniu moraliniu tobulėjimu tikslu. Tačiau nepavyko. Buvo iš tų moterų, kurios tiesiog negalėjo nerašyti. Todėl po 70-ųjų jos mintys jau persikėlė į vaikams skirtus dienoraščius. Dienoraštį tapus Stanislavui ir Marijai bei Augustinai. Dienoraštis vyriausiam sūnui Tadui Stanislavui garsiausias ego dokumentinis tekstas. Dienoraštis apima 59-86 metų laikotarpį, tai rašytas iki pat Emilijos mirties. Jūs taip pat galėsite pamatyti parodą, bene centrinis eksponatas iš tikrųjų yra. Pirmasis įrašas padarytas 59 metų spalio 20 yra sūnaus gimimo diena. Iš viso dienoraštis apriepia 27 metų laikotarpį, jame 175 įrašai ir visi įrašai daryti tik tai Vilniuje. Dienoraštis vyriausiai dukrai Marijai tyrėjo atverčiamas ypač retai, tačiau šis rankraštis nemažiau įdomus. Ir ne tik todėl, kad tai moteriai rašytas tekstas, bet ir todėl, kad yra unikalus dievystinių požiūrių. Turiu galvoje dvigubą šio rankraščio adresatą. Po dukters Marijos mirties šią knygą Emilija panaudojo kaip dienoraštį sūnui Augustinui. Nuo šiam spėjau užrašyti tik kartą, 86 metų Liepos 7-ąją. Dievystė mirė po 5 mėnesių. Todėl vadinti šį dienoraštį tik tai skirtų Marijai yra netikslu. Dienoraštis dukrai pradėtas rašyti 65 metų sausio 1 dieną, kai Marijai buvo 5. Priminsiu, kad sūnui dienoraštį pradėjo rašyti daug anksčiau. Ir šią aplinkybę Emilija aiškino pati taip, kad ana jos tik 5, jos duktė Marija palengva tapo sąmoningą būtybę, su kuria gali kalbėtis. Bet kuriuo atveju 65-72 metais su Marija motina dienoraštėje kalbėjusi 77 kartus. Kaip minėta, su sūnumi Augustinu tik kartą. Įrašas sūnui darytas 21 gimtadienio išvakarėse, taigi pat 86-ųjų Augustinui atskiro dienoraščio nerašė. Tai patvirtinto ir įrašo tekstas, kuriame Emilija pateikė svarbiausias sūnaus gyvenimo datas. Kodėl dienoraščius rašė ne visiems savo vaikams atsakymo neturiu. Galbūt jį neišliko, o galbūt ir nerašė. Neturiu paaiškinimų. Dabar dar viena nuotraukėlė iš šito bendro dienoraščio, Marijos ir Augustino dienoraščio.
Tokia būtų glausta penkių svarbiausių Emilijos dienoraščio aptartis. Tačiau didesnis žvilgsnis į rankraštinį šios moters palikimą atskleidė dar vieną svarbų faktą. Tai anaiptol ne visi jos dienoraščiai. Turiu galvoje dar du fragmentiškus, bet akivaizdžių dėristinių ženklų turinčius rankraščius, kuriuos taip pat ryščiau vadinti Emilijos dienoraščiais. Tai keli 67 metais Londone po tėvo mirties daryti užrašai ir tiek literatūrinė, tiek mintinė išraiška unikaliausias 84 metų sąsiunis pavadintas mano mintis. Šiandien sunku tiksliai rekonstruoti 67 metų dienoraščio genezę, tačiau peršasi mintis, kad po tėvo mirties trims mėnesiams išvykdama į Angliją savo dienoraštį paliko Vilniuje. Tačiau kaip tik Londone, toli nuo namų, kaip niekada anksčiau atsirado noras kalbėti su savimi. Spėju, kad būtent Londone įsigijo šį sąsiunį labai besiskirti nuo kitų pirktų Vilniuje. Deja, čia paveikslėlių neturiu, tai tikriausiai yra pavadinimo knyga. Šią minčių eigą patvirtintų ir pirmasis įrašas. Esu mano naujoje būsenoje, toli nuo savų, atitrūkusi nuo kasdienių pareigų, iš visų pusių apsupta savo tėvo mintimis ir dvasia. Vos trys šiame sąsiuvinyje užrašytus fragmentus iš viso 10 sąsiunio puslapių galėtume vadinti dienoraštiniais, visi kiti tik savęs tobulinimo pratimai. Daugiausia tada skaitytų knygų konspektai. Sakoma, kad svarbiausia dėristo pareiga yra užrašyti datas. Tuo požiūriu vadinamasis Londono laikotarpio dienoraštis su šia taisyklė prasilenkia. Data pažymėtas tik vienas įrašas. Tačiau kaip tik šis visiškoje vienatvėje, toli nuo įprastos aplinkos rašytas dienoraštis, įsiskiria Emilijos jausmų jėga ir ištarmė autentiškumu. Šiomis savybėmis Londono rankraščio niekaip nenusileidžia ir beveik po 20 metų Vilniuje 83-84 metais rašytas dienoraštis, kurį pati Emilija pavadino mano mintis. Šį dienoraštį idealistai suvokė kaip dar 70 metais baigtų rašyti dienoraščio tęsinį, bandymą vėl grįžti prie nuoseklios kasdienės savo minčių ir veiksmų ataskaitos. Tačiau sąsiunis šiam dienoraščiui buvo parinktas dar kuklesnis už ankstesnius. Tai paprastas mokyklinis sąsiunis, linijomis su minkštu žydrai pilkos spalvos viršeliu. Sąsiunis netvarkingas, vietomis įplėštais arba pusiau išplėštais lapais. Dienoraštiniai įrašai pinasi su išrašais, įskaitytų knygų su eilėmis, taip pat savos kūrybos, su didaktiniais išvedžiojimais. Ir datos žymėtos labai netvarkingai. Metai nenurodyti visai, tai nurodytas ir mėnuo, kartais tik diena. Įrašų kiekis kuklus vos 12, tačiau savo turiniu įrašai anaiptol nekuklus. Dienistė buvo pasiekusi savo brandą, maža to rodė akivaizdų literatūrinį talentą. Šis dienoraštis primena ne 14 metų, bet viso gyvenimo ataskaitą. Tas dienoraštis tikrai yra ten labai gražiai išeksponuotas. Prašau pažiūrėti mano mintis. Taigi 27 metų periodas, 50-86 metai, tik su 9 metų pertrauka. Taigi beveik 30 metų intensyvios kūrybos. Šiame skaičiu išvelgčiau dar vieną dėlistės įskirtinumą. Iš viso Emilija paliko 730 dienoraščių įrašų, iš kurių 3 daryti Londone, 22 Palangoje, o visi kiti tai yra net 705 čia Vilniuje. Ir čia taip pat matyčiau Emilijos dienoraščių unikalumą. Sakoma, kad įrašo intensyvumas rodo dėlisto jausmų intensyvumą. Todėl daugiausiai įrašų buvo padaryta laukiant į pasaulį ateinant Tado Stanislovo, 58-ais. Iki pirmagimio gimimo dienos ši moteris su dienoraščiu kalbėjusi net 123 kartus. Mažiausiai paskutiniais savo gyvenimo metais tik kartą. Darydavo ir didelis pertraukas, štai 59-ais metais dienoraščių netvirtai net 4 mėnesius. Tačiau beveik visada dienoraštį rašo pirmą, arba pirmosiomis sausio dienomis, beveik visada paskutinę metų dieną. Dažnai su dienoraščiu bendrauja per motinos ir vyro vardinę su Naustadu Stanislovo gimtadienį. Visada rašo savo gimtadienį ir savo tuoktuvių dieną. Kartais užrašai labai ilgi, per keletą lapų, tikrai jausmų audra. Kartais labai lakoniški, tik kelių žodžių, bet dar iškalbingesni, kaip kad toks užrašytas 58 metų spalį prieš pat gimstant Tadui Stanislovai. Mane kankina fizinė negalė, susilpna ir pavargusi, bet to, kol sieloje ramybė, viskas labai lengva ir gera. Ar dar trumpesnis, vienintelis 63 metų gruodžio 3 dienos įrašas. Mano vladukas išskrido į dangų. Tai apie pirmą vaiko netektį.
Taigi 546 archyviniai lapai, beveik 1181 puslapis. Neįtin lygių, sunkiai skaitomų braižų, kartais su klaidomis, ypač skyrybos taisymais, per skubotumą praleistais lapais, ne visada užrašant tikslią datą, beveik niekada nenurodant savaitės dienos. Bet čia išorinė netvarka netgi žavi. Ji rodo sparčiai plaukiant mintį, žinoma, jausmą, gryną, autentišką. Dienoraščių sąsiuvinių vidus be jokių puošmenų, su vienu kitu paskubomis nupieštų piešinių, gėlių vainikėlių, juosinčių tuoktuvių datą. Ar kryželių žyminčių mirties, dažniausiai vaikų laiką. 84 metais dienoraščiai surašys 5 didžiausias savo idas. Netvarkinga, nevalyva, neturi estetinės pajautos, stinga energijos, neišdirbo jokios pedagoginės sistemos su vaikams. Ir tai Emilija, prie kurios vardo paprastai rašoma pedagogė. Bet dienoraščiai rodo ir kai ką daug svarbiau. Buvo pašaukta mokslui ir knygai. Knyga buvo mano užsiėmimas, pramoga, bičiuliai, viskas pasaulyje. Užrašys 60-aisiais. Galėtume pridurti, buvo pašaukta ir rašymai, nors savo šio požiūriu buvo labai griežta. Gabumo plunksnai neturiu, konstatavo 84-aisiais. Bet kuriuo atveju Emilija moteris turėjusi visus literatės ir drįsčiau teikti net emancipantės savantės požymus. Kita vertus, ir tai labai ryškiai rodo jos dienoraščiai, nuolat randžiusi šį jausmą pasirinkusi moteris profesiją, tai yra darbą šeimai. Turėjo labai ryškius vienišės bruožus, tarp žmonių jautėsi laukiniai, nepritampanti, neharmoninga su kitais, gyveno keistą uždarą gyvenimą, tokį uždarą, kiek leido žmonos ir motinos pareigos, ir tokį būtiną rašymui, kūrybai, knygai. Jos siekis moralinio, dvasinio ir intelektinio tobulėjimo tiesiog pribloškintas. Savęs tobulinimas dažniausiai sutinkami žodžiai jos dienoraštyje, ir prieš vedybas, ir po jų. Paskutinį tokį įrašą radau 1884-aisiais, tuomet Emilijai buvo 54. Kiekvienas tyrėjas atsivertęs dienoraščiui tikisi jame pamatyti ir geristo atspindėtą išorinį pasaulį, šiandien jau tapusi istoriją. Dienoraščio puslapiuose sutikti žmonės žymus tos epokos vardus. Emilijos palikimas šio požiūriu skurdus. Jeigu ne jos dienoraštyje fiksuota jų rašymo vieta, tik iš kelių žuominų būtų galima suprasti, kad ji čia 19 amžiaus Vilniuje gyvenusi moteris. Tiesa, Emilijos įrašuose rasime ir Vladislovo Sirokomlės, ir Juozapo Koženevskio, ir Juozapo Ignacijos Kraševskio, tai atrodo Klipino vardus, bet tik Emilijos skaitytų knygų kontekste. Kiek daugiau vietos dienoraštyje pelnė tik legendinis Vilniaus pedagogas Aleksandras Danavičius. Bet čia aplinkybę galima aiškinti ir pačios Emilijos žodžiais. Cituoju, jis mano akise buvo aukščiau už kitus žmonės, laikiau išskirtiniu, kaip išskirtiniais laikau visus savo mokytojus, kurie man nebuvo nei paprasti žmonės, nei paprasti vyrai. Ne tik istorinių, bet ir paprastų vyrų Emilijos dienoraštyje nedaug, žinau, neminint jo šeimos vyrų, kurie mums šiandieną nei to nėra paprasti. Moterų, bičiulių pažįstamų daugiau, jį mėgdavo plunksną piešti jų dagerotipus, tai Emilijos žodžiai. Bet tik pirmosiuose, ypač pirmajame dienoraštyje. Jau sakiau, kad nedaug Emilijos dienoraštyje ir jos miesto, Vilniaus. Tik vienas kitas epizodas. Dievo kūno šventė, Vilniaus kalvarijų atlaidai, Verkiai, Botanikos sodas, Antakalnis, Apolinaro Konskio ir Samuelio Kosovskio koncertai, minėtas iš 65 metų vizyčio iškelinimas iš Vilniaus. Bet ir tai paprastai tik pribėgo mėsti keliais sakiniais. Visą šį pavadinkime savo dienoraščio faktografijos stygių jau tyrė Emilija, bet tokia buvo jos pozicija. Dienoraščio paskirtis ne pasakoti dienos, taigi istorijos įvykius, bet savo vidinius išgyvenimus, savo nuopolius ir savo pakilimus. Dienoraštis tai savęs rašymas, akistata su savimi, pasikalbėjimas su savo atsminčiu veidrodyje. Todėl tik emocija apie 12 tokius mums svarbių 63 metų įvykių. Vien tik emocijos ir savioklos ataskaitos ir iš jos kelionių į užsienio kurortus, į Londoną, į Paryžių. Nežinome nei ką matė, nei su kuo susitiko, o kartais net ir kur važiavo. Vadinamosios grynosios moters būties Emilijos dienoraštyje taip pat labai mažai bus. Vienas kitas įrašas apie namų ruošą, rankdarbius, santykius su tarnais, vizitus, pasivaikščiojimus, namų ir kalendorinės šventės. Žinoma, kiek daugiau tokių detalių dienoraščiuose vaikams.
Ir šiame kasdienos lygmenyje vyrauja moters jausmų pasaulis, kuriame labai ryškus du leitmotyvai - meilės vyrui ir atsakomybei bei prieš vaikus. Ir vienu, ir kitu atveju jautėsi pralaimėjusi mane, kad taip ir nesugebėjo pelnyti Eustachijos meilės. Dar skaičiau išgyveno vaikų praradimus, ne tiek tų atgulusių kapuose, kiek gyvūnų. Ypač skaudaus likimo Augustino, kurio darbai šiandien jau tapo ne tik biochemijos mokslo, bet ir anarchizmo klasika. Emilija, kuri dar 62 metais dienoraštyje tavo Stanislavui rašė: kentiek sūnau mano, kentiek dėl kitų už kitus, nes ne tau snausti niekingoje ramybėje ir taip išvaistyti savo gyvenimą. Dabar po 20 metų nesuprato nei savo vaikų veiksmų, nei jų pasaulėjautos. Tiesa, studijavo ją, to įrodymas ir tarp Emilijos rankraščių gulintys socializmo teoretikų konspektai. Myliu juos visą širdimi, bet suprasti negaliu, sakė jį apie savo sūnus. Čia ir vėl kaltino tik save. Pelnyto sulaukiau bausmės, nedirbau su savimi, suaugo mano vaikai ir jų motinos įdos visą nuogybę stojo jiems prieš akis. Šiandien, rašė Emilija, esu tik sudužusio laivo keleivis. Jo šeima, kaip ir ta Lietuva ir Lenkija, buvo kartu tik to, kol jas siejo bendra idėja. Čia ir vėl Emilijos, ne mano mintis. Negi žmogaus vidinis pasaulis toks sudėtingas, retoriškai klausė ši 19 amžiaus moteris, kurios dienoraštį šiandien guli jos vardu pavadintoje bibliotekoje. Tik labai retai jie atverčiami, nes dar ir dabar daugam moters dienoraštis ne visai rimtas, antrarūšis, marginalinis šaltinis, diletantiška ir net ekonomiška stadžiaus literatūra. Tačiau jau girdime ir visai priešingus balsus sakančius, kad šie tylintys tekstai yra tikrasis, autentiškasis, specialiai nekurtas, neišgalvotas šaltinis, kad moters gebėjimas perteikti savo laikmetį jausmų lygyje yra dar giliau ir ryškiau už vadinamosius realius istorijos pėdsakus. Bet kuriuo atveju šiandien, kai ne tik 19 amžiaus vyrų, bet ir moterų heuristika jau pripažįstama ir istoriniu šaltiniu ir literatūriniu tekstu, kai jeigu dokumentinė moterų kūryba daugeliai tampa naujai atrastų kontinentų, manau, ateina laikas ir Emilijos dienoraščiams. Ir ne tik dienoraščiams, nesvarbu, ar rasime kitą jos amžininkę, kuri galėtų pasigyti tokio rankraščiuose likusių tekstų žanrų gausa, pradedant laiškais ir baigiant literatūriniais vertimais. Sakoma, kad šiandien tokių naujai tyrėjų atrastų tekstų dėka visai nežinomus moterys tarytum įstorinamus. Emilijos atveju ši taisyklė galioja tik iš dalies, nes likimas jai lėmė būti dviejų garsių sūnų motina. Tačiau akivaizdu ir kita, vien šio fakto jau negana. Ši moteris turi ir savo biografiją. Dar daugiau, net menkiausias prisilietimas prie jos atveria netikėtus lobius. Juk ne kiekvienas po savęs palieka ir savo jausmų biografiją. Ačiū Jums už dėmesį.